Sveiki, gameriai! Kol jūs ilsėjotės, mes sužinojome apie Battlefield Hardline išleidimo datą, GTA 5 bonusus ir kitus karštus įvykius iš žaidimo pasaulio. Taigi, pradedam! Kompanija Electronic Arts oficialiai patvirtino datą, kada mus pasieks ne visai tiesioginis Battlefield serijos tęsinys Hardline. Tad banditėlių ir policijos mūšius galite planuoti išvysti kitų metų kovo 19 dieną. Žaidimas bus skirtas asmeniniams kompiuteriams senos bei naujos kartos konsolėms. Primename, kad pradžioje projekto išleidimas buvo numatytas šių metų rudenį, bet EA priėmė sprendimą jį atidėti, kad nepasikartotų fiasko kaip su Battlefield 4. Vienas nagingas vyrukas, matyt gerokai mėgstantis ne tik kompiuterinį žaidimą Destiny, bet ir konstruoti ypatingus daiktelius, pasitelkiant 3D spausdintuvą, sugebėjo atsispausdinti realaus dydžio bandžių kurtą ginklą Thunderload. Šiam tikslui pasiekti buvo pasitelktos net 45 atskiros detalės ir net 196 valandos sunkaus darbo. Tiesa, su šiuo pabūklu jokių blogiukų nenudėsite, jis skirtas tik pasipuikuoti prieš draugus. Naujausias Rockstar kompanijos šedevras GTA 5 neužilgo pasirodys naujos kartos konsolėse ir kartu su savimi atsineš pluoštą įvairių gerybių, tokių kaip papildomos misijos ar naujutėlaitės transporto priemonės. Pradėkime nuo papildomos veiklos. Jūs pasieks 5 šviežios užduotys, kurių metu galėsite laimėti tikrai nuostabių prizų. Be naujų laisvalaikio praleidimo būdų gausite šviežių transporto priemonių, gamtos fotografavimo iššūkius bei keletą įspūdingų lenktynių. Taip pat žaidimą papildys viską niokojantys ginklai, patobulinta matomumo distancija, atnaujintas garso takelis bei pagražintos tekstūros. Gaila, bet visoje šioje informacijoje nebuvo paminėtas pirmojo asmens režimas. Tikėkimės, kad jis bus žaidime. Projektas Xbox One bei PlayStation 4 konsoles pasieks jau lapkričio 18 dieną. Asmeninių kompiuterių savininkai GTA 5 džiaugsis tik kitų metų sausio pabaigoje. Visi prieš tai minėti bonusai pasirodys ir PC platformoms skirtoje versijoje. O ką jūs manote apie naujas GTA 5 galimybes? Pasidalinkite savo mintimis komentaruose. Kiek neįprastas Xbox One ekskliuzyvas Sunset Overdrive mus pasiekė vakar, bet jau dabar galime rasti pirmąsias apžvalgas bei kritikų įvertinimus. Visa tai padeda apsispręsti, ar verta įsigyti žaidimą ir ar šis kūrinukas skirtas būtent mums. Sunset Overdrive zombių kapoklė leis lakstyti sienomis, daryti kietas smūgių kombinacijas bei suteiks galimybę iš pašalinių daiktų sukurti viską naikinančius ginklus. Skamba išties smagiai, bet ar projektas patiko griežtiems kritikams? Rezultatai dažniausiai apsistojo ties tvirtų devynetų, bei kartais viršijo net ir šią aukštą ribą. Rezimuojant, galima sakyti, jog žaidimas tikrai smagus ir neprisvilęs, tad kiekvienas Xbox One savininkas turėtų jį išmėginti. Tie gerybių iš žaidimo pasaulio šiandien trečiadienio rytui. Jei išaliksite žaidimo ir žaidimo įrangos, užsukite jais paskanauti į tikrų gamerių restoraną Food for Gamers. Geros visiems dienelės, o mes su karštomis naujienomis sugrįšime jau ryt ryte. Iki!